Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje be turtingo kultūros paveldo, raštijos kultūros paveldo, gausių mokslinės literatūros rinkinių yra saugoma nemaža meno kolekcija. Vienas iš meno kūrinių tai yra mūsų garsioji karališkoji pora Jogaila ir Jadvyga, kurią 1852 metais sukūrė Tomašas Oskaras Sosnovskis. Turėtume nusikelti į XIX amžiaus vidurį ir prisiminti tas nuotaikas, kurios sklandė vakarinėse carinės gubernijos srityse. Vilniuje brendo stiprios atsiskyrimo nuo carinės Rusijos nuotaikos, sukilėlių gretos vis gausėjo ir štai Tomašas Oskaras Sosnovskis, kuris 1810 metais gimė Volunės krašte Novomaline ir tuo metu dirbo Romoje, jis sukūrė šią karališkąją porą tarsi Lietuvos ir Lenkijos vienybės simbolį ir padovanojo Vilniui. 1856 metais skulptūra atkeliavo į Vilnių ir buvo saugoma Senienų muziejuje. Ši skulptūra tapo tarsi traukos centru visiems žmonėms troškusiems atsiskirti nuo carinės Rusijos. Prie šios skulptūros buvo nešamos gėlės, deginamos žvakės ir nenuostabu, kad malšinti 1863 metų sukilimo atvykęs generalgubernatorius Muravjovas Korykas labai išsigando tų nuotaikų, kurias kėlė žmonėms ši skulptūra ir ištrėmė ją ilgiems dešimtmečiams į Rusiją, į Maskvą, o Ružainoje palatą ši skulptūra išstovėjo iki 1929 metų, kuomet pagal 1920 metų Rusijos ir Lenkijos taikos sutartį pasirašytą Rygoje, senienų ir kitų kultūros vertybių, kurias buvo Rusija išvežusi į savo šalį, gražinimo paroda įvyko Varšuvoje ir štai ši skulptūra buvo ten eksponuojama 31 metais į grįžtą į Vilnių. Ta skulptūra buvo atiduota mokslo bičiulių draugijos istorijos meno muziejui, o 1941 metais to muziejos rinkiniai yra perduodami Vrublevskių bibliotekai, tad nuo 1941 tai yra mūsų bibliotekos nuosavybė. Reikėtų prisiminti karo laikotarpį. Karo metu Černiachovskio armija, kuri vadavo Vilnių nuo hitlerinės Vokietijos okupacijos, turėjo čia savo vadavietę. Ir kareiviai čia šeimininkavo šituose rūmuose. Kažkam iš jų nepatiko tas kryželis, kurį laiko Jadvyga savo rankoje. Jis buvo nuskeltas ir ilgus metus jis buvo lyg toks bandymas atnaujinti. Mes atsimenam, kad jis buvo ir medinis liktai iki galo pritaisytas, bet švenčiant Mindaugo karūnavimo metines, Gudyno restauravimo centras restauravo tą skulptūrą ir jinai buvo eksponuojama Chodkevičių rūmuose. Antrą kartą skulptūra paliko savo nuolatinės dislokacijos vietą
kada buvo švenčiamo Žalgirio metinės ir parodoje Žalgirio atodangos, ši skulptūra taip pat užėmė deramą vietą toj ekspozicijai. Norėtųsi dar pridurti, kad Tomašas Oskaras Sosnovskis savo laiku sužinojęs, kad Muravjovas Korykas tą skulptūrą ištrėmė į Rusiją, padaro autorinę tos skulptūros kopiją ir padovanoja Krokuvai. Po šiai dienai Krokuvoje, Plantuose, stovi skulptūra šiek tiek didesnių išmatavimų, ant aukštesnio postamento jis stovi lauke. Ir ta skulptūra mena taip pat tokį laikotarpį, kai lygiai toj pačioj vietoj kryželis Jadvygos rankose taip pat buvo nuskeltas, po to restauruotas. Šiuo metu skulptūra yra mūsų bibliotekos vestibiulio puošmena ir pritraukia mūsų gausių ekskursantų dėmesį. Tai yra gera proga moksleiviams priminti mūsų tautų istoriją. Tai yra proga pamąstyti, galbūt šią skulptūrą derėtų perkelti ir į tinkamesnę, šviesesnę vietą, bet mes apie tai tikrai pagalvosime po bibliotekos rekonstrukcijos.